Žalgirio žaidėjų per dvejas rungtynes. Lietkabelio komandoje, kaip jau sakiau, Mindaugas Lukauskis kol kas yra tas stabilumo garantas, nors gerus rodiklius renka ir broliai Lavrinovičiai. Ir Mikas Supančioje gynyboje Augusto Lima. Čia duo taškai su pražanga. Treti, buvo įskaitytas su pražanga Pauliaus Jankūno metimas. Mindaugas Lukauskis, trys taškai. Bendra klubai Lietuvos ryto komandoje. Truputį keista Valančiūną su Žalgirio marškinėliais matyti. Visą tai, kas buvo Lietuvoje, jau buvo pakankamai. Prieš Lavrinovičių gali žaisti vienas prieš vieną, brolis šokia į pagalbą. Duoda kamuolį Antanui Kavaliauskui. Lavrinovičiui jiems tiesiai į rankas. Grįžta kamuolys, Dariušas. Štai taip, brolio sėkmė paviršė. Kitoje aikštės pusėje Renaldas Eibutis laisvas ir pataiko iš trijų taškų zonos Renaldas Eibutis. Žaidėjai mato laisvą komandos draugą. Motumas negavo kamuolio prie tritaškio linijos. 3 minutės sužaista šiame kelinyje, kol kas Lietkabeliui nėra pavykę pelnyti nė taško. Čia Simo Galdiko blokas švarus, kaip rodo teisėjai, laiku muštas kamuolys ir Šarūnas Jasikevičius baigė pasirodymą šios dienos rungtynėse. Nenorminė leksika, antroji techninė pražanga, dabar jau prisijungia prie jo ir visa sirgalių armija. Darius Maskoliūnas jau buvo gavęs tokį iššūkį Eurolygoje ir galėjo Maskvos SK. Vienas nulis turi 100% pergalių balansą. Kūnas reagavo santūriau, bet panašu, kad buvo Jasikevičiaus pusėje. Žygimantas Janavičius. Ir toliau buksuoja Žalgirio puolimas. Karolis pabėgęs į greitą ataką, pamato. Lietkabelio atakoms vadovaus amerikietis Leo Westermanas Kavaliauskui ir kamuolys krenta į krepšį. Paulius Jankūnas. Gerą pusvalandį laiko pasiruošti turėjo Žalgirio kapitonas. Ir 3 taškai, kuriais Žalgiris pradeda kelinį. Mažiau pelnį už visą Lietkabelio komandą. O jeigu dar pridėtume jau tokios atako Žalgirio, vėlgi parodo, kad Lietkabelis jau yra praradęs koncentraciją. Galdikui, dviguba gynyba prie Simo Galdiko ir šį kartą Galdikas sugebėjo gerai atmesti kamuolį krašto. Brokui Motumui. Jo tautietis bejėgis Benas Medžinas ir Brokas Motumas. Lukas Lekaričius. Begailės čia Žalgirio. Naudas Eibutis per varžovo rankas, taiklus metimas dar vienas tritaškis. 32 kartų su Pauliumi Jankūnu, tai abu Žalgirio sunkieji kraštai, Lorenzo Viljamsas palikė linijų lygą. Hartenšteinas. Labai patiko Žalgirio arenai, štai šis vokiečio žaidimo epizodas. Lukas Lekavičius pirmasis prie kamuolio ir prieš taškai. Iš tikrųjų, išvydome tą eurolyginį Žalgirį čia. Įrašysim Aizėją Hartenštainą rezultatyvų perdavimą. Maskoliūną, Darius Angailą, Evalda Beržininkaitį, Kauno Žalgiris įsiveržė į priekį finalo serijoje 2-1 ir iškovoja pergalę net 39 taškų skirtumų. Daugiau Sporto TV 6 kanalų, visus kviečiu žiūrėti.